Nežinau, labai daug minčių dabar galvoju iš visų pusių dėl savo darbo, dėl žaidėjų darbo, dėl kitų rungtynių dalyvių darbo. Ir, na, sakykime, šiandien buvo tas pirmasis, nenoriu naudoti rusiško žodžio, nokautas, tokios rimtesnis pralaimėjimas. Ir jis yra tikrai labai nemalonus. Ir tikiuosi, kad mane, mano žaidėjus ir kitus rungtynių dalyvius, tokios rungtynės motyvuos tik judėti į priekį. Sunkiai sekėsi gynyboje šį vakarą, stabdant varžovą aukštaugius. Kokios to pagrindinės priežastys? Na, kaip čia, nežinau, pasakius, nieko neįžeidžiant. Labai sunku yra žaisti prieš agresyviausią lygos komandą, kurios tikrai žaviosi ir trenerio darbu, ir visa komanda, kaip jie agresyviai žaidžia, kaip jie agresyviai ginasi. Ir yra tikrai sunku žaisti prieš juos, kai jie šios dienos rungtynėse labai daug taškų sugebėjo pelnyti su pražanga, iš įvairiausių kontaktų. Tiesiog buvo tikrai labai sunku žaisti, pasakysiu taip. Ir nežinau net, nenoriu plėsti šią temą. Galbūt tik statistiką noriu pakomentuoti, kad vėlgi, kalbant apie pačią agresyviausią lygos komandą, apie kurią visai neseniai rašė straipsnius, kad atsargiau dabar vertins žaidėjų grubų žaidimą. Ir vat mūsų komanda, žaidžiant prieš tokią komandą, šiandien metė iš viso 6 baudas. Varžovai metė 21 baudą. Tai pasakysiu, tai tik tiek. Apie puolimą kalbant, ir be Jovano Klečiaus šį vakarą žaidėt, galbūt kiek trūko tų opcijų puolime. Gal paklausiu, kiek sunku Ignui Sargiūnui vienam išnešti visą puolimą ant savo pečių? Mūsų komandai kiekvienas žaidėjas yra labai svarbus. Ir galbūt gynėjo grandyje šiek tiek daugiau opcijų turim. Bet, sakysim, šiandien gan anksti išsibaudavo mūsų pagrindinis trečias numeris ir mūsų pagrindinis ketvirtas numeris. Tai vienas kažkaip mistiškai sugebėjo per 13 minučių 5 pražangas gauti, kitas kažkaip mistiškai sugebėjo per 11 minučių gauti 5 pražangas. Tai jie abudu kartu paėmus per 20 minučių surinko tik viena trečiaja daugiau pražangų negu visa varžovų komanda. Tai va tik tiek galiu pakomentuoti. Turėjo nemažai progų gerų varžovai tolimų metimo. Relikas turbūt iš jo ir buvo galima tikėtis. Kiek Erikas Venskus galbūt nustebino tais tolimais metimais? Na, sakysim, vėl šiam momentui turiu prisimti kaltę ant savęs, kad ne iki galo išaiškinau savo žaidėjams, kas yra Gediminas o Relikas ir kaip reikia įdengti. Kad pribėgti prie jo ir iškelt ranką yra tas pats, kas jo nedengti. Tai reikia bėgti jį, priversti jį verštis, o ne leisti mesti tritaškius. Ranka iškelta jam visiškai nesudaro jokių kliūčių. Ir pabaigai, matėm keletą tikrai neblogų jūsų komandos atkarpų. Ko galbūt pritrūksta, kad stabiliau išlaikyti žaidimą stabilesnį? Manau, labai daug dalykų ir esam jauna komanda, aš esu jaunas treneris, aš iš kiekvienų rungtynių tiek žaidėjai, tiek mes išmokstam kažką naujo. Žaidėm tikrai su labai gera komanda, Lietkabelis eilė metų prizinės vietos ir nu, sunku yra tikrai ir žaidėjams. Bet man svarbiausia yra, kad mes kitose rungtynėse atsitiestumėm, kad mes iš kiekvienų rungtynių kažką išmoktumėm ir kad mes judėtumėm į priekį. Sezonas dar ilgas. Tikrai ne pasaulio pabaiga. Gavom gerą pamoką, šios išmoksim ir judam į priekį. 3 žaidėjų trūksta rotacijoje, trumpai apie jų būklę. Jovanas Čiurna savaitė laiko, Vasa nesam tikri, bet plus dar šiandien ar vakar jo žmona pagimdė vaikelį, tai dar kažkiek laiko. Ir kas dar? Mintautas patemptas pietys irgi day to day. I mean, at the moment I don't think about the game. I don't think about the game. I just think what will happen with Dovydas Giedraitis and then Panos in Kalaitakis. We paid a big price for that win and I said immediately after the game if I can choose
to lose that game or lose two players like Dovidas and Panos, I will choose lose the game. But that's it. Now we will see what will happen tomorrow. I hope that it's not going to be like some best scenario for us. You'll see tomorrow. Paklausęs pakomentuoti rungtynės, treneris Nenadas Čianakas pasakė, kad šiuo metu yra labiau susirūpinęs komandos žaidėjų Panajočio Kalaizakio ir Davido Giedraičio ateitimi, kaip jie atsigaus po traumų ir tai paaiškės jau artimiausiu metu. Do you know something more maybe about Dovydas and Panayotis condition right now? No, I first of all I'm not a doctor, it's too early and but it's not looking good because Dovydas couldn't continue, Panos also couldn't continue, so like I said, it's very important we win the game of course because we didn't start well in LKL and we must wait until tomorrow and somehow we must be ready for next Wednesday and the start of Eurocup. Paklausęs, ar treneris jau žino, kokia yra abiejų žaidėjų situacija, pakomentavo, kad kol kas nėra aišku, paaiškės, kaip bus atlikti išsamesni tyrimai, ten džiaugiasi iškovotą pergalį ir jau ruošiasi sekančioms rungtynėms LKL ir Europos taurėje. At least a little bit about the game. What key aspects did let you win tonight? I mean, we control their fast break points. We force them to play 5-on-5, and somehow we control. I mean, they had 9 offensive rebounds, but our game plan was to stop them in fast break. Don't allow their fast break points and control the rebounds. And when we play 5-on-5, I think that we had advantage in that. Paklausęs pakomentuoti pačias rungtynes, treneris išskyrė, kad džiaugiasi komandos darbo gynyboje, ginant varžovų greitas atakas ir taip pat atsitveriant atšokusius kamuolius. Thank you.